Bet Safe - generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Žinai, ačiū už tokį gerą sezoną pirmiausia. Antra, visiems neramu buvo, aišku, sakėt, lupyti tik prakirto. Kokia ta situacija atrodo be siūlių ar su siūlėm nesimato? Su siūlėm. Kaip viskas po to buvo, teko siūti, kiek siūlių ir ar tai netrukdo žaisti? Grįžau čia į Vilnius, susivo Žalgirio klinikoje, 6 viduj, 3 išoriai. Tiek, jokio skausmo, tik ištino stipriai, o dabar tai, ką matot, netrukdo žaisti tikrai. Prisimenant tas pirmasis rungtynes, turbūt žiūrėti ir video analizę, kas buvo, galbūt, kur tas buvo klaidos, kad tas pirmas skrynis buvo toks sunkus, antrame jau matė, kad kažkiek komanda pagerėjo ir žiūrint į tos rungtynes, ką jis daryti? Vis pirma, mažiau klysti, gal savojos aikštės pusėje, geriau kamuolių užsikabinti, o priekį palaikyti, biškį ramiau, nu, daugiau kontrolės kamuolio. Tai pagrindė tiek iš tikrųjų, o ką, daugiau ten nieko nebuvo taip. Šį sezoną matom, kad Žalgiris išlipo į namie skirtingą komandą. Kaip manot, ir toj bus taip pat? Ir kokie mūsų šansai parsivežus tik vieną įvartį? Nu, tas vienas įvartis, čia įmušk vieną viskas iš naujo. Galim pratesimą žaisti, galim toliau. O dėl išvykos ir namie, tai turbūt Europai daug taip tokių komandų yra, kurios išvyko yra visai kitokios nei namie. Ta pati buvo daug limt, kur žaidėmės. Tai čia nežinau, kur tame yra esmė, bet tiesiog taip yra. Taip, bet mes būsim stipresni. Privalom. O tai koks tikslas yra Žalgirio? Laimėti varžybas. Ir žaisti Europos lygoje, jo. I hope you are well. So, what's your expectation for tomorrow's game and what do you expect from Ludogorets? We expect to win tomorrow and go to the Europa League group stage. So, I think you are confident about that? Like we are realistic, yeah, but we are confident. So. Yeah, okay, thank you. You had an injury in the end of the match in Bulgaria. How are you today? I feel good. Everything is in the past, so I can play and I'm healthy.